Būtent kalbėsim šiandien kartu su Kristina ir manimi, padarysim tokį bendrą laivą, tiek ir patį įrašą. Ir iš laivo tikrai neišeisit tuščiom rankom, taip pat gausit ir dovaną. Tai yra 5 grožio verslo etapų žemėlapis, kuriame pamatysite, galėsite įsivertinti, ar esate šitoj vietoj, koks yra jūsų etapas, kokie yra jūsų trukdžiai, dėl ko negalite pereiti į kitą pajamų lygį. Galite pasimti šį QR kodą, nusiskenuoti ir man asmeninę žinutę parašyti žodį etapai. Aš jums atsiųsiu kartu šitą įrašą ir kartu atsiųsiu nemokamai visą šitą žemėlapį. Tai galite pasidaryti foto, galite nusiskenuoti, dar parodysiu kitus 2 kartus šitą QR kodą, tai tikrai nepasimes, arba tiesiog galite eiti į mano Instagramą Brigita apatinis tarpelis karo ir parašyti tą vat žodį. Taip. Kristina, ar esi jau? Ar pasiruošusi? Taip, esu. Gerai. Tai kaip manai, kodėl vat grožio meistriam aktuali yra šita tema? Šita tema apskritai yra visom aktuali, todėl kad dirbant šitoje sferoje jau daugiau negu 3 metus aš pastebiu labai didelės spragas. Spragas tas, kad bandoma peršokti pamatus, va kaip jeigu įsivaizduojame namo statybą, ir dažniausiai visi ekspertai, grožio ekspertai pradeda nuo eksterjero, tai yra, atsiprašau, nuo interjero, nesutvirtindami savo verslo pamatų. Tai yra bėgama socialiniai tinklai, kokie postai, storiai ir panašiai, bet pamatas nėra apskritai pastatytas, dėl to ilgainiui atsiranda tokios kliūtis, spragos, kad nėra klientų, nepastovus pinigų srautas, nepastovus klientų srautas, perdegimas, paskui demotyvacija. Ir galiausiai išeinama poilsio kažkuriam laikui, po kurio arba nebegrįžtama, arba sunkiai grįžtama. Ir vėl trukt nuo vadžio, vėl iš pradžių. Tai šita tema yra beproto svarbi absoliučiai visiems, tiek grožio specialistams, tiek grožio meistrams, tiek paslaugų ekspertams ir coacheriams. Taip, tikrai sutinku ir man patinka to, kaip sakai, pradeda ne nuo pamatų, o nuo vonios plytelių gražių išsirinkimo visai ne. O, ir pagal jūsų etapą jūs ir pamatote, ar jums reikia dar vienos procedūros prisidėti, ar jums ten reikia naujos mokymų, kokių naujų paleisti, ar jums iš tikrųjų reikia tiesiog naujų klientų. Ir tas teisingas atsakymas ir priklauso nuo to, kokiame etape esate. Ir per šį laivą, per šį jūsų grožio verslam nemokamą renginį, jūs susižinosit, koks yra jūsų tikrasis prioritetas, kokius realiai veiksmus reikia jums daryti, o ne nuo kažko kopijuoti, ir kaip jums turėti sistemą, ne tiesiog auginti darbo krūvį. Tai kas žiūri laivą, kas žiūri Zoomą, parašykite, kiek laiko esate grožio srityje. Arba jeigu esate paslaugų ekspertės, kiek laiko esate paslaugų ekspertė ir savo nišoje. Ar tai iki metų, ar 1-3 metai, ar daugiau nei 3 metus. Tai bus labai įdomu pasižiūrėti, kiek laiko jau tuo užsiimate. Taip. Ir koksgi bus mūsų Kristina, kokia bus eiga? 20 metų. Iki metų. Tai 20 metų jau yra didžiulė patirtis, kurią galima monetizuoti, pereinant į coachingą, į mokymų sferą. Tai yra jau 4-5 etapas, apie kurį kalbėsime šiek tiek vėliau. Tai ilgametės paslaugų ekspertės meistrės, likite čia, o mes dabar pradėsime nuo pirmojo etapo. Taip, pradėsime, dar matau, Rugiliai bus labai aktualus 1 arba 2 etapas, nes rašo, kad iki metų. Pas Editą irgi jau toksai 3-4, kur jau 12 metų. Tai va, ir sužinosim, kokia bus eiga, tai atpažinsit, kuriame etape esat, pasakysim, kas stabdo ir kur fokusuotis. Ir eisime link to. Taip, taigi. Dar ką norim padaryti, ko mes Kristina nepadarėm, tai dar neprisistatėm. Tai Kristina, prašau, prisistatyk.
Tai aš esu Kristina Kratko, verslo augimo mentorė paslaugų ekspertams, coacheriams. Mano istorija prasidėjo prieš 7 metus, kuomet buvau Instagram specialistė ir aš palaipsniui ėjau nuo specialisto prie eksperto, paskui prie mentoriaus. 3 metus aš jau dirbu, daugiau negu 3 metai dirbu su high ticket verslo modeliu, tai yra pats geriausias verslo modelis, kuris gali greičiausiai jums padėti sugeneruoti pelną. Esu įkūrusi Insta akademiją, kur padedu ekspertams pereiti į kitą verslo modelį, kuris leidžia dirbti mažiau su mažiau klientų ir uždirbti ženkliai didesnės pajamas. Tai mano klientų investicinė grąža siekia nuo 2,5 iki 6,x. Tai reiškia, mano klientai dirbdami su manimi susigrąžina savo investiciją 6 kartus minimum. Taip. Ko dar nepaminėjau, Brigita? Kad esi ir nuostabus žmogus, su nuostabia energija. Aš pati esu Kristinos programoje ir Kristina, mūsų šiandien metinės. O, Grinai šiandien sukako metai, kada aš esu Kristinos programoje, tai tiek ir mano pajamos paaugo, ne vieną, ne du ir 10, 11 kartų per visą šį laikotarpį. Ir čia apie mane, o būtent jum, grožio meistrės Kristina, yra apie tai, kaip augti už kėdės arba už darbo su klientėmis rankomis ribų. O pas mane kas yra? Tai aš jums padedu prie tos kėdės, turėti daugiau klienčių, kurios ateina į jūsų saloną, kad turėtume tas klientes stabiliai, nebūtų, kad vieną savaitę yra, kitą savaitę mažiau, kad atsiranda tarpai ir taip toliau. Tai vat, kaip pritraukti tas klientes organiškai, tai yra be mokamų reklamų ir kaip žinoti savo skaičius, kaip tą klientų srautą padaryti stabilų, kad galėtumėt paskaičiuoti, kiek ko jums reikia padaryti, kad kitą mėnesį būtų tas kalendorius užpildytas ir galėtume turėti stabilias pajamas. Taip, vat, mūsų tokie 2 skirtingi kampai, kaip stabiliai pritraukti klientų, o tada jūsų jau kitas yra lygis arba pagal jūsų dabartinį etapą, jums tuomet reikėtų Kristinos pagalbos, kad augti už klientų ribų. Taigi, mūsų 5 etapai bus tokie. Aš pasakysiu nuo 1 iki 3 ir tuomet Kristina prates. Tai pirmas bus meistrystės pagrindas, nuo 0 iki 1,5 tūkstančio į mėnesį, čia labiau toks įrodymo etapas. Antras yra stabilių klienčių srautas, nuo 1000 iki 3000, čia tokie pavyzdžiai pajamų, čia jau reikia jums daugiau paklausos ir tuomet jau yra jūsų pilnas kalendorius, bet pajamų lubos. Jums čia reikia ne šiaip daugiau klientų, o kelti tą vidutinę čekio vertę. Ir Kristina, kokie yra toliau etapai? Palauk, tu 3 pasakei, praleido, nežiūrėjau, kas laimė. 3, bet 3 galima kelti vertę arba pereiti į mokymus, į high ticket irgi verslą, kad mažinti savo darbo krūvį. Nu tai taip, tai 3 modelis, tas etapas yra tas vertės kėlimas, yra kainos kėlimas, kuris gražiai pereina į 4. 4 aš jau padedu monetizuoti tavo sukauptas žinias. Tarp kitko, nebūtinai turi būti ilgametė ekspertė. Esmė tame, kad tu turi turėti metodą, kaip tu gali padėti savo klientui išspręsti problemą. Bet ta problema, jinai turi būti brangiai kainuojanti. Esmė, bet ta vertė, kaip tu gebi ištransliuoti per transformacijos prizmę, kodėl klientui verta dirbti su tavimi. Ir tas labai puikiai tinka šitą formulę ir grožio srityje, ko pastebiu, didžioji dauguma jos net netaiko. Tai aš padedu monetizuoti žinias, reiškia, mes visą jūsų ekspertiškumą sudedame į programą, kuri atspindi tai, ko reikia tavo klientui. Ne tik reikia, bet ko jisai nori. Supakuojame atitinkamą kainą. Tai prasideda nuo 1000 eurų vertės. Ir yra sukuriama high ticket
programa. Tai gali būti mėnesio, gali būti 3 mėnesių. Ir tai jums leidžia dirbti su mažiau klienčių. Pavyzdžiui, jeigu jūsų programo yra 1000 eurų už 3 mėnesius, jūs galite turėti 5 klientus ir jau uždirbti 5000 eurų. Kiek žinau, Brigita, grožio srityje, kiek ten tų klientų per mėnesį reikia? Apie 200 klientų plus minus. Nu, 200 čia žiūrint pagal čekį, bet taip, čia va 1000, ne, ir jau yra 5000 nuo 5 klienčių. O ten, kad tiek pasiekti, net laiko ribos tiek neleistų, pas kai kurias pasiekti, ten tos lubos yra 3-4 kartais tūkstančiai. Tai labai priklauso nuo nišos. Tai va, labai viskas priklauso nuo jūsų čekio. Tai jeigu jūsų vidutinis čekis 50 eurų, 50-70 eurų, tai aš dabar neskaičiuosi, bet tai reikia 10-100 klientų tam, kad pasiekti tuos 5000 ir jūs tada atsiremėte į laiko lubas ir finansinės lubas. Jūs nespėjate pailsėti, tada atsiranda tas pertikimas. Mano sistema padeda jums dirbti su mažesniu kiekiu klientų. Jūs galite ir tos pačius 10 klientų turėti ir 20 klientų, arba už 500 eurų čekį, arba už 1000 eurų čekį, bet tai galiausiai jums atlaisvins laiką savo kalendorijoje. Tai suteiks jums galimybę investuoti į save, į savo verslo augimą, į reklamą, automatizuoti savo verslą pagal galimybės. Ir jau tada pasiekus atitinkamas pajamas, tarkim, ribos nuo 5 iki 10, jūs jau galite pereiti į nuspėjamai augančią įmonę, todėl kad jau joje atsiranda sistemos, visos verslo sistemos. Bet jas irgi reikia prižiūrėti tam, kad palaikyti tuos kasmėnesinius 10 000 plus pajamas. Taip. Ir aišku, ne visos nori iš karto perėti į high ticket, kai kuriuom labai patinka dirbti su klientėm, kai kurios dar galvoja apie mokymus, dažnai galvoja, nuo naujų metų, tai jeigu norite augti į tą kitą lygį, jums puikiai tiks Kristina ir jos verslo modelis high ticket, jeigu norite daugiau stabilumo, augimo, tai čia būsiu aš jums pagalba, jeigu jūsų etapas nuo 1 iki 3. O dabar... Tai va, tarp kitko, turėjus esu ne vieną grožio specialistę, tai va vieną tokį keisą papasakusi. Jinai iš mažo miestelio turėjo savo kliniką, ta klinika buvo tik tais 2 metų, buvo imtos verslo paskolos, atėjo pas mane į programą, irgi buvo nuo ryto iki vakaro užsikasusi veido procedūrom, nespėja, žema kainodara buvo, net visokio plauko klientai. Tai ką jinai padarė dirbant su manimi? Tai pats didžiausias pasiekimas tas, kad per darbą kartu su manimi jis grąžina visas skolas, išsimokėjo paskolą, man atrodo, šito bijau pasakyti, netiksliai pasakyti, bet esmė tame, kad jinai įmonė pagaliau išėjo į nulį, jau nebe skolose grimzdo, bet į nulį. Tada pakėlė paslaugų kainos, atsisijojo tos pigios klientės, kurios prašydavo nuolaidų, sumažėjo klientų, bet, sako, pagaliau dirbu su tom idealiom tiksliniam klientėm, kurios vertina mano darbą, perka priemonės iš manęs ir mes sukūrėme kosmetologiams mokymų programą už aukštą čekį. Tai ką jinai ir norėjo dalinti savo ekspertiškumu. Ir gavosi tas win-win, kad jinai 100% neišėjo iš grožio procedūrų, nes jinai norėjo jas toliau teikti, bet tuo pačiu jinai pradėjo ugdyti jaunasias kosmetologės. Labai labai gerai istorija ir taip tikrai yra tokių, kurios abu dalykus valdo, tiek ir procedūras, tiek ir mokymus, tiek ir produktų pardavimus, tai tikrai galima tą balansuoti. Ir tuomet papasakojom jums tokią etapų apžvalgą ir kaip galima nuo procedūrų pereiti iki high ticketo. Dabar svarbu pasižiūrėti, kuri dalis, kuris etapas, koks prioritetas, koks fokusas yra būtent jums. Tai pirmas etapas tai yra tas meistrystės pagrindas, kur jums reikia to tokio įrodymo. Tai čia nuo 0 iki 1500 į mėnesį. Tai kaip jums tai atpažinti? Tai nesenai pradėjote dirbti, dar renkate portfolio savo, dar tas procedūras taip pat liekate lėčiau, dar jums reikia įgyti tą įgūdį. Vieną savaitę galite turėti tas kelias klientes, kitą nei vienos, tokio stabilumo nėra. Ir
rezultatų kokybė dar net nėra tokia vat stabili, irgi nuspėjama, klientės patirtis irgi nėra pilnai išdirbta, tai jums šitoj vietoj nerekomenduoju eiti prie tobulo vizualo, reklamos, aukštų kainų, mokymų, tarp kitko, nes nėra to pačios vat meistrystės, meistrės pagrindo su jūsų klientų kokybė ir jūsų klientės patirtimi. Tai jums reikia pirmą susitvarkyti tą rezultatą, už kurį klientą norėtų sumokėti. Nes tarkim, ateis, pritrauksite tą klientę pas save, bet grįžtamumas bus mažas, o grįžtamumas pagal grožio nišą, aišku, keičiasi, pavyzdžiui, pamalų kartą ten grįžta kartą į metus, bet kitose srityse labai svarbu, kad ta klientė grįžtų ir jūs rekomenduotų, tai be šio pagrindo bus jums sunku aukti ir jeigu marketingas yra atvesta jums pirmą vizitą, kas iš to, jeigu klientas ilgalaikė vertė ir liks to vieno vizito vertė, o per metus galėtumėte iš jo žymiai daugiau uždirbti, jeigu pas jūs sugrįžtų. Ir tai įtakoja jūsų darbo kokybę. Ir Kristina, kas vat, jas veda pirmin, o kas jas stabdo? Tai dažniausiai stabdo tam tikri mitai, kaip pavyzdys, ten reikia gražesnio vizualo, reikia daugiau paslaugų, tada pradeda investuoti į paslaugas ir dėl ko yra apleidžiami pagrindiniai dalykai. Nes aš sakau, pirmame etape, kad ir bet kokioj nišoj būtumėte, pirmas lygis versle yra nuo 0 iki 10 tūkstančių. Tai va šitam lygiai yra svarbiausi pardavimai. Todėl jūsų pagrindinis fokusas turi būti į pardavimus. Kai jūs jau sugeneruosite pajamas, jau tada jūs galite investuoti į papildomas paslaugas. Bet tos papildomos paslaugos atsiranda tikrai ne pirmame etape, galbūt antram, trečiam. Taip, nes jos prisideda daug paslaugų, kad kuo daugiau būtų. Tada kuo daugiau modeliukų ima, kuo daugiau kursų, pradėsiu pirmąjį kursus, tada aš daugiau parduosiu ir pritrauksiu klientų, nes dabar tiek savim nepasitikiu, bet jūsų praktika ir ateis iš tų pardavimų. Kuo daugiau klienčių ateis, tuo jūsų darbo kokybė gerinsis. Jeigu darot tuos 5 paslaugas vienu metu, tai, taip pabiškai įdedat piršiukus į vandenį, bet nueinat į tą gylį. Iš tikrųjų, tos meistrystės neatsiranda. Taip ir vietoj praktikos, vietoj tų naujų klienčių pritraukimo, vietoj pardavimų, jūs tiesiog laukiat, kol tos klientės ateis pačios, kol kažkas parekomenduos, ypač pradžioj, kol kolegės parekomenduos, ypač pradžioj, kol draugės ateis, draugių pažįstamos ir taip ir gaunasi ir galbūt netgi praleidžia per daug laiko kursuose ir taip toliau, bet šioje vietoje irgi reikia tų klientų pritraukimo ir meistrystės. Tai jums ko reikia, tai viena pagrindinė paslauga, nesimėtyti nebūti visų galų meistrų, kur tokių meistrų tikrai labai daug, duoti savo laiko, modelius priimti, praktikuotis, kad jūsų, turėtumėt ką parduoti, turėtumėt už ką žmonės mokėtų jums pinigus, gerinkit savo techniką, gerinkit klientės patirtį. Ir rinkite tas nuotraukas, kurias galėsite kelti. Nuotraukas nėra pagrindinis turinio tipas prieš ir po, bet tai yra vienas iš pagrindinių. Bei jums reikia pradėti įsivažiuoti su rekomendacijom, atsiliepimais ir sugrįžimais. Vat irgi klausimas, ar yra tokių, kurios atpažįsta jau save tam pirmajame etape. Taip, ir jums, kaip ir minėjau, pagrindinis fokusas ir bus ta pagrindinė paslauga, gerinti techniką, rinkti atsiliepimus, rekomendacijas ir kada, Kristina, jos gali judėti jau į antrą etapą? Tai antrą etapą, kai jau kai atsiranda klientų bazė, kai atsiranda šioks toks pastovumas ir tada jau gali judėti į antrą etapą. Jeigu kažką praleidau, papildyk. Nes tu labiau dirbi su pirmu, antru etapu. Taip, bet mes čia darom duetą ir Kristina labai gerai papildė ir pridedi galbūt to, ko aš net nebūčiau pasakysi. Bet kaip ir pasakei, kai yra tas šioks toks stabilumas, kažkokia jau bazė yra, kažkas yra, jau daugiau pasitikėjimo savim yra, nes kaip tu parduosi, jeigu tu nepasitikė tom, ką tu darai, kad tu esi ekspertė. Tai jau kažkokios rekomendacijos yra, kažkiek klienčių sugrįžta patenkintos, super, tuomet jau galite judėti link antro etapo. Bet šioj vietoj
jum, vat ir yra 30 dienų jūsų užduotis, kurią matysite ir gide žemėlapį, kurį atsiūsime, kad turite, vat, pavyzdžiui, priimti nuo 5 iki 10 modelių arba gauti jau tų mokančių klienčių. Ir po kiekvieno vizito fiksuokite rezultatą, fiksuokite, kiek laiko užtrunka jums tas vizitas, paprašykite žmonių atsiliepimo, būkite ne ta patogia, o ta įkyria, ne? Leiskite savo priimti, ar tai būtų kritika, ar tai atgalinį ryšį, ne tiesiog leiskite tai klientai pabėgti. Aš dar noriu papildyti Brigitą šio klausimu ir ką aš labai dažnai pastebiu dirbant su klientais, kad labai dažnai bet kuriam versle yra numojamos rankos, tai reiškia, neprašomi tie patys atsiliepimai ir nedaromi follow-up. Follow-up lietuviškai reiškia sekantis paskesni žingsniai. Tarkim, man asmeniškai kaip klientai yra visada malonu gauti priminimus, kad ateitų klientas, o pas mus yra susiformavęs požiūris toksai, kad klientas vos neturi mūsų maldauti, prašyti, parašyti, įkeliam postą, klientas turi pats parašyti, klientas pats, aš čia nenoriu kitai rašyti, kaip, nes aš atrodysiu įkyri. O man, aš, pavyzdžiui, esu užimtas žmogus, aš, negalvoju, retai kada prisimenu, kad man ten reikia manikiūro ar masažo, bet jeigu mano meistras man parašytų, Kristina, senai pas mane buvai, kaip tau sekasi, ar tau neskauda nugaros, žiūrėk, tau reikia jau nagučius pasikurio, man kaip tik būtų labai malonu ir praktika rodo, kad žmonėms labai malonu, kai tu juos follow-upini, parašai priminimą, nes jie jaučiasi, visų pirma, yra kūriamas ryšys tokiu būdu su klientu. Jisai jaučiasi prisimintas, kad mano meistrui aš esu svarbus, kaip ten mano nugara, nagai, plaukai ir panašiai. Nes kitas žmogus, jis gyvena savo gyvenimą, rūpešiai, chaosas ir panašiai. Ačiū, Ilona, labai širdelės. Ir mes dažnu atveju pamirštam, aš pati pamirštam manikiūrus ir panašiai, o jeigu gaučiau priminimus, klausyk, tau jau laikas, fainai labai būtų. Tai va, du dalykai - atsiliepimas ir follow-up. O man čia vienai pastrigo? Ne, viskas tvarkoja. Judam toliau. Brigita. Komentarus. Nieko nestringa. Nieko nestringa. Kristina, atstrigai. Ar aš jau buvau užstrigus, ar tu? Abi. Gerai, judam toliau. Okay. Taip, tai vat ką pasakė Kristina, vat kaip sakau, čia yra jūsų pareiga tuo klientu pasirūpinti. Tai vat irgi, nebijokite prašyti to atsiliepimo, nebijokite prašyti tos rekomendacijos ir galite pasidalinti, ar tai yra jūsų dabartinis etapas, ar tai jau yra jūsų buvęs etapas, kuriame buvote. Antras etapas tai yra toks, kur svarbu yra tas stabilių klienčių srautas. Tai nuo 1000 iki 3000 maždaug per mėnesį. Tai kaip atpažinti, ar jūs esate šitam etape? Tai jūs jau paslaugą atliekat gana gerai, yra kažkoks tos klienčių bazė, bet kalendorius vis dar banguoja, nėra to visiško stabilumo. Ir kai užsipildote, kas dažnai būna, ne, kai ta diena užpildyta, grįžtat namo vėlai vakare, socialiniai tinklai yra paskutiniai vietoj, marketingas yra paskutiniai vietoj, o kai jau atsiranda spragos kalendorijoje, tada jau pradedate kapstytis, jau pradedate ieškoti, kaip pritraukti tų klientų. Kristina, linksi ar sutinki? Taip, netgi turiu paveiksliuką iliustruojantį tavo pasakymą, kad dažniausiai vyksta bangomis. Ypatingai, net neypatingai, čia realiai pas visas, kiek man teko bendrauti, bet didžiausia klaida yra, kai geras mėnuo, niekas nedarome, nesirūpina, apleidžiami turinio kūrimas ir panašiai. O kai pamatų sekantį mėnesį, kad pajamos yra kritusios, bet tas kritimas jisai užsitęsia, nes tu turi dar pakurti mechanizmą, kad jisai pradėtų generuoti rezultatą, kas ateina gal tik 2-3 mėnesį. Tad, ir paskui viskas yra susideda. Vat kaip Brigita pasakė žodį pareiga,
apskritai, jeigu jūs jau sąmoningai einate į veiklą, į verslą, tai verslo vystimas yra pareiga. Mhm. Taip, tai Ne nėra pagal nuotaiką, kažkoks. ne pagal sezoniškumą jį reikia vystyti, kad vasarą, ai, visi atostogauja, niekam nieko nereikia, tai ir aš paatostogausiu. Taip, taip, tikrai jau į klientus žiūri kaip į verslą, jau čia svarbu užfiksuotas laikas, o jau marketingas zin vanduo ten, kada padarysiu, tada. Toks kaip hobis gaunasi. Ir jeigu nėra stabilių veiksmų, nesitikėkite ir stabilaus rezultato. Čia Mm. jums taip pat, ką aš dažnai matau, kad iš tikrųjų nesekate dalykų. Jūs sekate kiek, vat, nu, šią savaitę yra 5 rezervacijos klientė, žinote tas laikus, bet nežinote, kiek matomumo turite, kiek užklausų gavote, kiek realiai tų užklausų pavirto rezervacijomis. Dažnai meistrės, nežinau, patikėsit, nepatikėsit, nežino, kiek jos realiai uždirba, kiek klientų turėjo šį mėnesį. Viskas yra tiesiog migla, žaidžiam aklą vištą versle. Ar yra, kas save atpažįsta, pakelkite rankytės. Ir dažnas toks mitas ir įsitikinimas yra, kad jeigu aš gerai dirbsiu, tiesiog kelsiu kokią nuotrauką kartą į mėnesį, klientės pačios mane susiras, pačios per rekomendacijas ateis ir bus. Bet iš tikrųjų jūsų gera paslauga išlaiko klientą. Jūsų gera darbo kokybė, kad jūs jau geriau dirbate, tai išlaiko tą klientą. Esamos klientės, okei, grįžta, biški rekomenduoja, bet tai nesukuria to nuspėjamo klienčių srauto. Jūs turi rasti per socialinius tinklus, net Retweelas, rekomendacijos, Google, Facebook grupės. Tai nėra tiek stabilus socialiniai tinklai, jeigu jūs turite tam tikrą strategiją, jūs galite žinoti, kiek jūs padarysite, kiek įdėsite indėlio, tokį rezultatą ir gausite. Ir tuomet galite nuspėti, kiek turi įvykti, kad gautumėte tiek klienčių, tiek užklausų, kiek norite. O ne šiaip, kad, ai, tai bus kaip bus, pasidarys kaip pasidarys. Ar dažnai tai būna, Kristina, kad jos galvoja, kad tiesiog klientai ateis savaime? Tai aišku, visada visi taip galvoja, kad klientai ateis savaime dėl to, kad aš kuriu fainą, gražų turinį. Ir šiaip, kad Taip, aš esu gera meistrė. taip, taip. Netgi Realybė yra, versle realybė yra kitokia. Mhm. Ir netgi va turinį tiesiog kūrėte ir laukėte, kol tos užklausos pasipils. Čia, manau, dažna meistrė, jeigu pagalvotumėte apie save, kai pradėjote dirbti grožio sferoje, tikriausiai irgi galvojat, pasibaigsiu kursus, pasibaigsiu mokymus ir suplus tų klientų, ateis užsipildys grafikas per pirmus metus. Bus nuostabu, bet tikriausiai pamatėte, kad realybė yra šiek tiek, o netgi ir labai kitokia. Tai kas jūs veda šitoje vietoje pirmin, tai yra viena pagrindinė platforma. Ne išsibaršysi ten per TikToką, na, darysiu vis naujų dalykų, kažkokių idėjų, tendencijų, bet vieną aiškę sistemą ir vieną aiškę klientę apsibrėžkite. Ne? Turite tą vieną paslaugą, kaip pirmame etape sakiau, turite vieną ir tikslinę klientę, tikslinį fokusą. Kodėl, Kristina, yra svarbu turėti tą vieną tikslinę klientę, o ne šiaip bet kam visiems kalbėti? Todėl, kad vienas netinkamas klientas ar net daugiau tau įsikainuos ne tik finansiškai, bet ir emociškai. Tai čia netinkamo turėjimas, netinkamo klientą kainuoja labai daug. Ir vėliau jūs, jeigu jūs skaičiuojate rodiklius, jūs vėliau paskaičiuosite tas prarandamas sąnaudas. Tai dauguma grožio specialistų teigia, ne tik grožio, bet ir šiaip specialistų sako, kad mano paslauga tinka visiems ir tai bandoma į visus. O kai paklausia, kokią tu konkrečią problemą padedi išspręsti, niekas neatsako. Ir dėl to ateina klientai, kurie prašo nuolaidos, kurie nevertina, kurie leidžia netgi savo nesumokėti už suteiktas paslaugas. Ir galiausiai tu paskui lieki kaltas. Ir paskui tave gali net ir viešai šmeižti. Tai kam tokios problemos, kai tu gali tiesiog susirasti adekvatų, sąmoningą klientą, kuris vertina save, myli save, turi pinigų ir gali sau leisti investuoti, skirti grožio paslaugai tam 50-100 eurų ir jis į priekaištų nepasakys. Taip, taip, ir tai įtakoja jūsų turinys, jūsų komunikacija, kokiam klientui jūs kalbate. Tai jūsų turinys, kaip Kristina ir valdėjot,
įvardijo, turite kalbėti apie kliento problemą. Ne šiaip aš paslaugas Rūta, Renata darau Kaune, nagai, ateikite pas mane, va, 20 eurų ir viskas. Turi būti įvardyta problema, turi būti įvardytas norimas rezultatas ir šiais laikais, kai tiek konkurencijos turi būti įvardyta priežastis, kodėl rinktis būtent jūs, tas išskirtinumas, kodėl jų mokėti tos 50 eurų, tą 100 eurų, ne pas kažką kitą eiti pabūti modeliku. Taip pat jums reikia tų follow-upų, kur kalbėjom, kasdienių matomumo ir pardavimų veiksmų. Jums reikia turėti aišku kelią jūsų profilyje, kad eitų žmogus nuo profilio apsilankimo iki realios registracijos pas jūs. Taip pat turite turėti sekimą. Turite žinoti, kiek profilio apsilankė, kiek užklausų gavote, kiek rezervacijų buvo, kiek pajamų turėjote. Turi atsirasti tas aiškumas, turi dėliotis ta sistema. Iš to stabilumo, stabilių veiksmų, stabilios sistemos jūs ir gausite tą stabilų rezultatą, stabilės klientes ir stabilų kalendorių, kurių norite. Kas jūs stabdo, tai, kaip minėjom, ta komunikacija, kai sumažėja klienčių, kai jau dega pačioj, tada jau ir susimama, ne, kažką kelti. Vien gražias nuotraukas keliate, darbo foto, be kažkokios problemos įvardinimo, klientės rezultatui norimo įvardinimo, jokios vertės, nėra call to action, tai kvietimo veikti. Bandote vienu metu būti visur, kalbėti visiems ir apie viską, tai kalbam realiai apie nieką, niekam ir niekas mažai kas registruojasi. Taip pat galite galvoti, kad nuolaida arba reklama jau mane išgelbės. Kad reikia paleisti tiesiog reklamą, būti labiau matomai, nuolaidą paleisti ir ateis jau tų klientų. Bet čia yra kaip į kiaurą kibirą pilti daugiau vandens. Kas, kad bus daugiau matomumo, jeigu jūsų sistema turi tiek spragų, kad tiesiog tie pinigai pas jūs pritekės. Ir labai svarbu ne tik kelti tą turinį, ne tik bandyti gauti tą matomumą, gauti peržiūras, bet realiai gauti tas užklausas, realiai gauti tą piniginį rezultatą. Ir Kristina, kaip manai, kokie yra jos sekantis žingsnis ir pagrindinis fokusas šitame etape? Pradėti komunikuoti tikslinį turinį, kuris aktyvuoja auditoriją ir šildo ją ir paskui rezultate skatina tau parašyti. Sekantis žingsnis tai yra tiesiog visada daryti follow-upus visom užklausom, nerašyti kainų, tarp kitko apie tas kainas. Esu bendravusi su viena ekspertė, jau turbūt gal trečiam, antram lygiai. Ir dažnai stebiu tuos automatizuotus botus. Tu parašai žinutę ir sveikimą, ir visas savo paslaugų sąrašas. Šiaip nerekomenduočiau taip daryti, todėl kad visada reikia įsigilinti ir į kliento situaciją ir galbūt iš komunikacijos jūs galėsite kokį pasiūlymą gerą pasiūlyti. Taip, turinys. Tai pagrindinis šiuo atveju turbūt tikslinis yra turinys, dėl to, kad jau jūs pradedate kalbėti ne apie paslaugos privalumus ir kelti nuotraukas fanas gražias, bet labiau tada gilintis į problemas ir rodyti, kokį rezultatą jūs galite padėti pasiekti. Emocijos klientų, kaip jisai jaučiasi, tarkim, nusidažęs plaukus arba atlikęs masažą. Tai yra palaikyti komunikaciją kaip įmanoma. Jeigu ateina atviras klientas, kuris nesipriešina ten pasifilmuoti ar pakalbėti ar įrašyti, ir gaudykite tas akimirkas ir tiesiog išsiugdyti įprotį fiksuoti tokius dalykus. Pavyzdžiui, man asmeniškai telefonas yra prilipęs prie mano ranko, aš visur, kur einu, aš viską fiksuoju, nes aš žinau, kad aš kažką kažkuriuo metu panaudosiu. Ir tą patį galima integruoti ir tikrai labai užimtoje rutinoje, kurią turi ir grožio specialistės. Bet kai nėra to įpročio, dažnai pamirštame, mes to nepadarome ir visi tie nepadaryti dalykai, jie kaupiasi ir ateina vienas vieno, kad atsiranda didžiulė skylė. O ta skylė ir pasireiškia, nėra klientų, nėra lojalių, išliekančių klientų, nes nepalaikomas yra ryšys. Taip,
Taip, ir ką Kristina pasakė, tai tikrai labai dažna. Meistras, kas žiūri, tikrai jum rezonuos, kad pamirštat kartais tą prieš nufotkinti, kartais po, kartais abu, tiesiog klientė pabėgo, jau nebesugražinsi jau to rezultato, nebenufotkinsi. Ir tada vat gali jaustis, kad nebėra tų nuotraukų, nebėra ką komunikuoti. Ir jūsų pagrindinis fokusas, vat, kaip Kristina ir sakė, tai yra tie follow-upai, lojalių klienčių bazė, taip pat yra savaitinis ritmas, savaitinė, kasdieninė tiesiog strategija, tai matomumas, turinys, pokalbiai, priminimai, follow-upai, kelti kvietimus veikti. Taip pat jūsų profilis turi būti sutvarkytas per kelias sekundes, paaiškinti, kam jūs padedate, ne, apie tą problemą, apie tą rezultatą, apie tą emociją, kaip Kristina minėjo. Turite matuoti dalykus, žiūrėkite savo skaičius, juos sekite, nes kitokiu būdu jūs gyvenate chaose ir stiprinkite esamų klienčių sugrįžimo ir rekomendacijų sistemą. Tokiu būdu jūs ne šiaip gaudysit vis naujus klientus, naujus, bet pasirūpinsit ir savo esama bazę, kad ji vis augtų savaime, mažiau reikėtų jūsų indėlio laiko. Ir kada galite judėti toliau, tai jeigu žinote, kurie veiksmai ir turinys atveda geriausias užklausas, jeigu galite jau apskaičiuoti, įsivaizduoti, kiek ko reikia, kad gautų norimą rezultatą, jeigu jau jūsų srautas yra toks stabilesnis, nebepriklauso tik nuo samų klienčių ar rekomendacijų, ir jeigu jūs jau turite tą tokį stabilumą ties veiksmais, ne šiaip, kad pilna tuščia, ne, va, turit klientų, nekelia turinio, neturit klientų, pradeda kelti. Tada ir gaunasi tos bangos. Ir tai įvardinat sezoniškumu, nors realiai daug įtakos daro ir jūsų pačių veiksmai, ne šiaip tik tai va, tas tokie išoriniai faktoriai. Ir jūsų 30 dienų planas yra laikytis tos komunikacijos ritmo, nepamesti jo, kai yra užpildytas kalendorius, kasdien daryti follow-upus ir kitus dalykus, kasdien sekti savo skaičius. Ir ką reiškia sekti savo skaičius ir pamatuoti. Tai tarkim, jei 30 profilių įsitraukite, ne, padarėte matomumo veiksmus, pavyzdžiui, įsitraukite į 30 profilių, kurie yra jūsų tiksliniai klientai ir jum atvedė 8 sekėjus. Tai yra 26 procentus konversija. Tai jeigu žinot, kad 26 procentai galite dar daugiau padaryti. Pas Kristiną high ticket pasiūlyme irgi yra konversijos, kiek žinai, gali paskaičiuoti, kiek žinučių reikia, kiek reikia turėti skambučių, kiek gausi pardavimų. Ar teisingai? Taip, visiškai. Taip, ir tuomet jum ir atsiranda tas stabilumas. Nebėra kaip, vėl akla višta, arba kaip tiesiog, kad nieko nematot, bet tuomet žinote, aš tiek padarysiu matomų veiksmų, tiek įkelsiu turinio, tada aš tiek gausiu užklausų, iš tų užklausų, tarkim, iš 10 užklausų, 8 užsirašys, ateis, bus mano klientėm ir tuomet, tarkim, žinau, kad mano grįžtamumas yra 50 procentų. Tai dabar pagalvokite, ar tai, ką aš pasakiau, ar žino tokius konversijos rodiklius savo versle, ar sekate tuos dalykus, ar žinote, ne tik pajamas, ne, bet tuos visus veiksmus. Tai galite irgi pasidalinti. Ir vėlgi noriu priminti apie dovaną. Tai asmenė žinute parašykite etapai. Čia yra QR kodas į mano Instagramą, jeigu norite ne tik paklausyti, ką mes pasakysim, bet ir realiai pamatyti šį gidą su šiais etapais ir jūsų kitais veiksmais, bei įsivertinti, kuris etapas yra jūsų. Ir tuomet artėja 3 etapas. Kristina, koks jis yra? Trečiam etape dažniausiai jau yra įgaunama daugiau patirties, užsibukinamas pilnas kalendorius, pasiekiamos pajamų laiko lubos, tada susidurėme galbūt su to pačiu nuovargiu, perdegimu, atsiranda baimė kelti kainą dėl to, kad pakelsiu kainą, prarasiu klientes. Bet reikia tiesiog šiuo atveju keisti perspektyvą, kad pakėlus kainą atsisijos ne tos pigesnės biudžetinės klientės ir į jų vietą ateis tos klientės, kurios galės mokėti tą kainą. Ir teisingas įsitikinimas, kurį Brigita rašė, kad dažnai bendraujant su grožio specialistam, aš tą patį girdžiu, kad noriu turėti daugiau klientų. Tai va čia būtent šitame etape dauguma ekspertų
jų sprendimas, jų galvoje esantis sprendimas yra daugiau klientų, bet iš principo šitame etape reikia ne daugiau klientų, o jau reikia integruoti sistemą, leisiančią atlaisvinti jūsų kalendorių ir dirbti su mažesniu kiekiu klientų ir pakelti savo paslaugas į sekantį lygį. Taip, taip, labai labai tiksliai, tai vat jūsų kalendorius beveik pilnas, galvojat, kad daugiau uždirbti reiškia dar ilgesnės dienas, dar daugiau vizitų, bet jūs gal net nebeturit kur kištų klientų, bijote kelti tą kainą ir eiti į kitą lygį ir galvojat, kad tiesiog reikia daugiau tų klientų, bet ko jums reikia, tai yra augimas arba pelningesnės paslaugų derinys, ne, daryti kombinacijas, kitas paslaugas išimti, kurios galbūt jums nepatinka ar nėra tokios pelningos, kelti kainą ir ne šiaip kelti kainą, bet kelti kliento vidutinę vertę. Pasižiūrėkit, kiek šį mėnesį uždirbot, kokia yra vidutinė kliento vertė ir pasižiūrėkite savo paslaugų kainoraštį. Tarkim, pas jūs yra... Kaip apskaičiuoti paslaugų vertę vidutinę? Man atrodo, mažai kas tai žino ir skaičiuoja, bet čia yra labai svarbus rodiklis versle. Taip, tai Ir LTV, lifetime value, tai yra kiek klientas investuoja į tave, kiek išleidžia tavo paslaugoms. Tai va čia reikia trekinti spreadsheet, Google lentelėje, Excelio lentelėje. Taip, LTV, tai vat, turit, čia jau toks yra Treatvelas, kuris gali apskaičiuoti jūsų grįžtamumą, galima iš Treatvelo ataskaitų sumaitinti į ChatGPT, į Klodą, kad atsektų tą klientą, kiek jis pas jūs grįžo ir apskaičiuotų LTV, tai kiek per visą laikotarpį nuo to gyvenimo su jumis jisai išleido pinigų. Grįžtamumą taipogi galima paskaičiuoti, kiek turėjote klientų ir kiek iš tų klientų grįžo ten antrą kartą, trečią kartą. Vėlgi reikia tų spreadsheetų visų ataskaitų. Tai gali būti Treatvelas arba rankiniu būdu jūs vedatės. Kas labai svarbu, nes Treatvelas, kas kad yra Treatvelas, jeigu jūs grinais dar gaunat pavedimu, jūsų pajamos visur skraido, jūs net, manau, 1% galėtų mums dabar susirasti ir atsiųsti tokius skaičius ir pasakyti tokius rodiklius. O dėl AOV, kas yra Average Order Value, paimat savo pajamas šio mėnesio ir padalinat iš klienčių skaičiaus, kokį turėjote. Ir tarkim, nebeturit kur kištų klientų, tai gerai, kaip sako Kristina, filtruojam tas nemokės biudžetinės, kur ima visada tą pigiausią paslaugą. Daugiau parduodam kombinacijų paslaugų, tarkim, blakstienų laminavimas plus antakių laminavimas, ne šiaip ten kokia tai antakių viduriuko depiliacija, kur ateina ten už 5 eurus, ne, norime tų dalykų mažinti, kad mūsų laikas kuo didesnę vertę įgytų. Tarkim, ne kirpimas žirklėmis, kad daugiau dominuotų plaukų procedūros, tokios kombinuotos, didesnės vertės, kad vis jūsų tas average order value vidutinis čekis kiltų. Ir taipogi labai svarbios ribos. Su tais pigiais klientais, kur atšaukinėja, jums reikia jau, pasižiūrėkit, galbūt imti depozitą. Reikia jau nusibrėžti ribas, ne šiaip kaip pirmam lygio etape, kad, tai kada klientas susirašė, tada aš ir dirbsiu. Pagal klientą, žinai, prisitaikysiu. Tokie dalykai, tai vėlgi, tai turi atsirasti jau tokios ribos, aukštesnė vertė. Ir Kristina, kas ties ves pirmin šitoj vietoj? Faktas, kad pradėti jau turbūt net ne nuo šito etapo, bet skaičiuoti savo rodiklius, kuriuos mes ką tik aptarėme su Brigita. Dar noriu papildyti ir to būdu pratesti, kas jas turėtų vesti, apie tą atsišaukimą. Dažnas ekspertas net nepagalvoja, net nepaskaičiuoja, kiek iš tiesų jam kainuoja kliento atšaukimas. Ne tik, kad tu šiandien praradai tos 50 eurų, bet iš principo, kiek tau kainavo ir atvesti tą klientą. Niekas gi neskaičiuoja laiko ir pinigų, kiek tau kainuoja atsivesti tą klientą. Ar tavo vieno kliento paieška tau eina į minusą, galbūt tu sueikvoji labai daug laiko kontento kūrimui, iš kurio ateina vos 5 klientai. Tai tavo laiko sąnaudos yra per didelės palyginti su tavo paslaugų kaina. Tikiuosi ne per sunkiai, aš jums čia kalbu ne aukštąją matematiką, bet iš principo
Ne, mano vat, pastebėjimas, retas ekspertas skaičiuoja, kiek jam kainuoja atšaukta konsultacija, susitikimas, nu, nemokama konsultacija. Mes kartais, numuojam ranką, bet iš principo mes prieš tai kiek laiko investavome tam, kad atvesti tą klientą. Plus, ką reikėtų daryti, tai rašyti priminimus klientams, automatizuoti tos priminimus, galbūt ne tik tais ten valandą prieš, bet ten parą prieš, sekančią dieną kelias valandas prieš. Taip, tada didinti vertę, jau šitame etape jūs įgavote patirties dirbant su klientais, jūs jau drąsiai galite kelti kainą ir vertę, tai sukurti va tuos kompleksus. Taip. Ir sekti tuos savo skaičius, nes mano didžiausias patarimas - pradėkite sekti savo skaičius, čia bus jūsų didžiausias proveržis ir progresas, nes tik tai skaičiai jums pasakys, kur jūsų verslas, kuriame taške kraujuoja ir ką reikia taisyti. Todėl, kad nežinodami skaičių, o tik spėlionėmis kalbės, nu nežinau, ten praeitą mėnesį buvo ten 5 klientų, už praeitą 10 ir daug sprendimų priminėsite iš jausenos, pajautimo, savo įsivaizdavimo, tai bus netikslumas dėl to, kad kai yra kūriama, eisime į 4-5 etapą tam, kad juose išsilaikyti stabiliai ir pastoviai, ne 2-3 mėnesius pabūti ir paskui iškristi, kai jūs jau šituose etapuose užtvirtinate šiuos verslo pamatus, ir mintį pamečiau, užtvirtinate verslo pamatus, jūs jau galite atkartoti tą sistemingumą ir tada savo visą dėmesį, fokusą kreipti į augimą, nes dažniausiai ekspertės šoka iš vieno etapo į kitą sekantį ir po kiekvieno etapo jos palieka spragas, skylės, nes nesutvarko. Ir tada 4-5 etape yra sunku išsilaikyti, nes jūsų tas namelis turi savo pamatuose pilną daug spragų, skylių ir paskui papūtus kokiam vėjo stipresniam gūsiui viskas krenta. Taip, taip, Kristina labai labai taikliai pasakė ir tas ir grįžtamumas svarbu, rodiklis, kiek yra šauktų vizitų, labai svarbu, nes kai žiūrit visus skaičius, jūs ir galite matyti, kur žalia, kur raudona, kur geltona, kur dėti energiją. Čia kaip ir su pinigais. Dar papildysiu, Brigita, apie tos atšaukimus. Vienas man verslo strategas mane išmokė tokio dalyko. Sako, išskirk, kaip turite lentelę, kurioje sekate rodiklius ir, tarkime, jūs turite suplanuotus vizitus 10. Iš 10 2 atsišaukia ir, pavyzdžiui, pasikartoja kiekvieną mėnesį tas toksai dėsningumas. Gerai, ir tada susikurkite atskirą lentelės grafą, neuždirbti pinigai ir raudonai ją pažymėkite ir, pavyzdžiui, atsišaukia šią savaitę 2 klientės, 2x50 lygu 100 eurų. Jeigu per mėnesį pasikartoja tokių atsišaukimų 4x100, 400 eurų ir kart 12 mėnesių, kiek ten 400 kart 12 gausis ten apie porą tūkstančių neuždirbtų pinigų. Tai 2000 neuždirbtų pinigų, kuriuos jūs galite investuoti į verslo mentorių į 3 mėnesius ir susidėlioti visą savo sistemą. Net ne 2, o 4800. Prašau, o mentoriaus paslaugos, tarkim, 2000 kainuoja, ar ne? Tai 2 atsišaukimų per savaitę. Ir čia jums kainuoja ką? Ir netgi ne šiaip atsišaukimų, pagalvokit, kiek turi tuščių vietų šią savaitę kalendorijoje. Tai yra tas laikas, kuris praeis, šitą savaitę praeis, nebesugražinsit šių metų, būtent šitos savaitės. Tai irgi yra prarasti pinigai, neuždirbti pinigai, kuriuos galėjote į tą laiką tą klientą priimti. Tai irgi nematom to, bet mums tai daug kainuoja. Ir ką Kristina prieš tai sakė apie skaičius, mes iš energijos pajautimą, tiek buvo tų išlaidų šį mėnesį. O kai pasižiūri, paskaičiuoji ir išsižioji, nes ten visai kitokia realybė, nei tu galvoji ir tam planavai ir įsivaizdavai, tai dėl to tie skaičiai labai labai svarbus. Tai
įvertinkite savo tos skaičius, LTV, AOV, žinom, čia formaliam kalbam, bet jos labai labai svarbios. Reikia stiprinti pelningiausias paslaugas ir fokusuotis į savo geriausias, mokiausias klientes. Taipogi kelti kainą, iš kur patirtį kelkite, ne savo ekspertiškumą. Didinkite vertę per paketus ir ne šiaip kombinacijas, bet ir ilgesnius paketus. Tarkim, jeigu masažas, tai imkite tokius klientus, kuriems ilgalaikį paketą, ten 3 mėnesių, ne, 5 sesijų paketus. Ir turėkite laiką savo šitiem dalykam, kada seksite rodiklius, kada rašysite follow-upus, kada kelsite turinį. Kaip klientes įsiplanuojat, taip ir tuos dalykus įsiplanuokit. Kažkoks klientės vizitas neturi išimti jūsų socialinių tinklų laiko. Ir kas šitoj vietoj dažnai stabdo, tai kad būna, kad dirbate ir per išeiginės, ir per atostogas, va taip ir būna tas perdegimas, kaip Kristina sako, kur varot 2-3 mėnesius, o po to krešas būna ir krentat žemyn. Tai irgi tos bangos, ne, jūsų energijos irgi praranda daug pajamų. Taipogi marketingą sustabdote, kai būna tas pilnas kalendorius, kainą bijot pakelti, nes oi, tas klientes prarasiu. Bet kai jūs turite sistemą, kaip tas klientes stabiliai pritraukti, jūs nebus tokios baimės, kad oi, prarasiu, oi, išeis ir taip toliau. Taipogi, įsivertinkit, kaip Kristina sakė, ir kaip mes kalbėjom, kad įsivertinti paslaugas ne šiaip pagal tiek, kiek uždirbat, ir ne tik pagal išlaidas, bet ir pagal laiko sąnaudas. Pagal laiko sąnaudas klientui pritraukti, kiek jums tie dalykai kainuoja, ne tik jį aptarnauti, nes yra dvi pusės - klientų aptarnavimas ir darbas su klientais, ir yra klientų pritraukimas. Ne tik aptarnavimas jums kainuoja laiką ir pinigus, bet ir šita dalis. Ir taipogi tai, kuo pasidaliname. Tai Tu dalinkis, aš greitai pakrovėję bėgu pasimti, nes telefonas išsikraus ir laivo nebebus. Ok. Tai Kristina grįž, jos bus 4 etapas, o susumuojant 3 etapą, dar norėčiau jūsų atgalinio ryšio, matau, kad sėdite, žiūrite, tai norėčiau ar laiko, ar širdelį į komentarus, jeigu jums ši informacija yra naudinga ir suteikia daugiau aiškumo arba tokio įsivaizdavimo, link ko jūs turėtumėte judėti. Taigi pagrindinis fokusas 3 etapo yra klausti savęs ne kaip dar talpinti 5 klientes, o kaip didinti savo valandos vertę. Atsirinkti didžiausią pelną nešančias paslaugas, pažiūrėti savo ribas, registracijos taisyklės, vidutinę klientės vertę apsiskaičiuokit, padalinkit pajamas dabar iš klienčių skaičiaus. Ir galite žiūrėti, ar jums dar norite dirbti su klientėmis, ar jums jau yra kitas etapas - salonas, komanda, norite tapti tokia premium meistrė, pasikelti kainas, daugiau lyderystės, turėti autoriteto, galbūt norite komandos, galbūt norite e-shopą pasidaryti. Ir kai jau turite tą kryptį, kur norite augti, kai jūsų jau pajamos ir pelnas auga nedidinant darbo valandų, kai žinote savo visus šiuos LTV, AOV ir galite ir turite tas ribas, tuomet jau galite eiti į kitą etapą. Taip, tai kitas etapas koks yra? Perėti į trenerį, į meistrą. Ką aš dar noriu padaryti perėjimo į 4 etapą. Vėlgi, čia yra verslo sistemos, ar ne? Ir kiek jūs laiko skiriate būtent verslo vystymui. Jūs atsiremėte į sienas, ar ne? Užsipildote savo kalendorių, nebeturite kur priimti atitinkamą. Iš to pas jūs ateina, ką aš dažnai girdžiu, aš neturiu laiko Instagramui vesti. Bet Instagramas tai yra jūsų marketingo ir pardavimo kanalas. Jeigu jūs esate jaunas verslas, pradedantysis, pažengęs, Instagramas vienaip ar kitaip atlieka kaip verslo įrankis pritraukti klientams. Aš, pavyzdžiui, į Instagramą žiūriu kaip į verslo įrankį, kuris man padeda pritraukti klientą. Atitinkamai, jūs norite to ar nenorite, jūs privalote rasti laiko kontento kūrimui, laiko klientų pritraukimo. Jeigu jūs užsibūkinote
nuo pirmadienio iki sekmadienio pilną kalendorių, dėl to jūs teisinatės, kad aš neturiu laiko, dėl to pas mane ten sekantis mėnesis bus mažas, tai jūs turite, reiškia, savo veiklą struktūruoti taip, kad liktų laiko ir pajamas generuojančioms veikloms. O tai yra komunikacija su savo potencialiais klientais, tai yra turinio kūrimas. Ir ketvirtame etape, jeigu jūs esate jau daug sukaupusi patirties ir jūs norite po truputį išeiti iš paslaugų teikimo, tai vad sekantis žingsnis yra supakuoti jūsų ekspertiškumą į aukštą čekio pasiūlymą. Tai jį galima pradėti kurti, pavyzdžiui, nuo 1000 € vertės. Tarkim, jūs jau sukaupėte kosmetologijoje didžiulę patirtį ir jūs jau nebenorite dirbti su procedūrama arba jas sumažinti norėtumėte. Jūsų sekantis žingsnis yra sukurti mokymus jom. Galima kurti tiek offline'inius mokymus, tiek online'inius, su online šiek tiek tas pristatymas būtų lengvesnis. Tai, o kaip juos sukurti, tai šiaip kviečiu ateiti rugpjūčio 18 dieną į High Ticket Formula Masterclass. Ten aš plačiau kalbėsiu, nes ten turėsiu daugiau laiko ir tam ir yra skirtas masterclassas, kaip sukurti aukštos vertės pasiūlymą, kurį pirktų klientas ir nesiginčytų dėl jūsų vertės. Ir kai jūs sukūrėte aukštos vertės mokymus ar programą, tai jums leidžia per vieną klientą uždirbti didesnę pinigų sumą. Ir mes jau kalbame ne tik per tą prizmę, kad tik jūs daugiau uždirbtumėte, nes irgi esu girdėjusi tokį, čia, nežinau, ir klaidingas įsitikinimas, ir mitas, bet iš principo didesnė kaina filtruoja tinkamą klientą. Net netinkama, o didelė kaina yra filtras. Didelė kaina pritraukia adekvatų, mokų, atvirą klientą, kuris ieško kokybės, kuris ieško transformacijos, kuris nebenori bandyti pigių produktų, tarkim, išsigydyti kokią ten aknę kaip pavyzdys, bet jau geriau, bet ne veltui čia yra frazė, skupas moka 2 kartus. Jau geriau vieną kartą sumokėti didesnę sumą ir gauti rezultatą, negu kas kartą bandyti pigiai ir nieko negauti. Tai va šitas modelis jums leidžia dirbti su mažiau klientų, turėti daugiau laiko, tai va tą laiką jūs paskirstote į pajamas generuojančias veiklas, tada jūs dirbate su idealiais klientais, tarp kitko, idealus klientas ir tikslinis klientas, jie skiriasi. Tikslinis tai kas atitinka maždaug mano profilį, tai gali būti tikslinis ten moteris, dirbanti moteris kaip pavyzdys, viskas, ar ne? O jau idealus klientas tai yra tas žmogus, kuris turi konkrečią problemą, kuris ieško, kaip išspręsti tą problemą. Tai pavyzdžiui, mano klientas yra moteris, kuri baigusi kolegiją, nori gilinti žinias į kosmetologiją, jau kažkiek jinai dirbusi, metus 2 turi patirties, bet jinai nori daugiau žinių suvokti, kaip ten, tarkim, gydyti tas aknes. Ir jūs detaliai aprašote to idealaus kliento skausmus, tai ką jis jau bandė daryti, su kokiais iššūkiais susiduria, ko jis nori, kiek jis nori uždirbti, su kokiais klientais jis dirbti, kur jis nori dirbti ir taip toliau ir panašiai. Detaliai apsirašti idealaus kliento avatarą ir pagal jį jau mes jam kūrėme programą. Programa tai yra sprendimas į jo problemą. Ir kai jūs visą tai pradedate komunikuoti savo turinyje, jis pradeda jausti, kad jūs suprantate, apie ką jūs kalbate. Ir tada atsiranda pasitikėjimas, tada atsiranda autoritetas, jūs pradedate dalintis case study, tai yra kliento sėkmės istorijomis. Žmogus mato, kad dirbant su jumis klientas pasiekia rezultatų per X laikotarpį. Dar didesnis pasitikėjimas. Jie stebi jūsų storius ir jūsų užduotis tiesiog žiūrovus konvertuoti į potencialius pirkėjus. Ir ten jau prasideda atskira pardavimo sistema. Tai va tas modelis tikrai leidžia
generuoti ženkliai didesnės pajamas, atsiranda resursų reinvestuoti į savo verslą, tada galima jau galvoti ir apie komandą, asistento samdymą, tada galima galvoti ir apie investiciją į reklamą. Ir vat, kai bus sekantis žingsnis, ko nedaryti, šitame etape, tai dar sakyčiau, nedaryti neskubėti investuoti į reklamą. Tai čia greičiau būtų trečiam etape, ko nepaminėjau, nes neretai pastebiu, pirmam, trečiam etape žmonės skuba samdyti socialinių tinklų administratorius, patys nesuvokdami savo verslo sistemos. Tai kaip jūs galite deleguoti užduotis kitam svetimam žmogui, kai patys net nežinote, kas jūsų tikslinis klientas, nežinote, kaip komunikuoti, nežinote, apie ką turinį postinti, Labą dieną. nežinote, labą dieną, pardavinėti ir visą tai jūs deleguojate. Reiškia, jūs atsakomybę numetate svetimam žmogui ir paskui ant jo yra pykstama, kad kodėl jisai nepritraukia klientų ir nėra sugeneruoti pardavimai. Tai vat, kai jūs žinosite tos bazinius dalykus, jau tada galima pradėti svarstyti apie reklamą arba apie asistento samdymą. Taip. Ir dar, ką noriu pridėti prie mokymų, čia ir trečiame etape jūs galite arba kelti vertę, arba eiti į kitą lygį. Salonas, komanda, mokymai, high ticket, apie ką kalba Kristina. Ir Kristina labai gerai pavaizdavo tą kalbėti apie klientą, apie pokytį. Nes dažnai, kaip ir su paslaugom, galvojam, aš tiesiog gerai dirbsiu, aš tiesiog ten pridėsiu daug informacijos į tą kursą ir žmonės pamatys tą kursą, pamatys mano darbą ir pas mane ateis. Bet čia taipogi labai svarbu suprasti, kad žmonės perka pokytį. Žmonės nežino, kas yra jūsų knygoje. Jie perka knygos viršelį. Dėl to labai svarbu jūsų socialiniai tinklai, kad jie būtų pateikiami skaniai, kad tas klientas užsikabintų taip pat su mokymais. Ne šiaip rodyti, kiek ten žinių įdėta, kiek modulių tenai bus, kokias technikas ir su kokiais produktais ten bus mokinsis. Bet koks bus pokytis, koks bus aiškus rezultatas, tai čia ir padedate case study. Čia tiek nuo 1 iki 5 etapo reikia tą suprasti, nes dažnai mes parduodam tuos kažkokius žingsnius, kažkokius tai features, kad nagų korekcija ir viskas. Arba tai mokymai pradedančiosiom apie miksologiją. Ir sakom, išmoksite kas bus kurse, ten 3 vaizdo pamokos, bet tai neperka klientas 3 vaizdų pamokų. Ar teisingai, Kristina? Taip, privalumai, iš ko susideda mokymai, turinys neparduoda. Tad kitko, aš pati šitą problemą turėjau, kai pardavinėjau Instagram ir Stories kursą, nes aš pardavinėjau visų pirma visiems ir pardavinėjau nuostabų kursą, bet nepardavinėjau transformacijos. O kai pradedi pardavinėti transformaciją, ką reiškia, kaip to žmogus gyvenimas pasikeis, praėjęs tą programą ir tą galima principą taikyti mokymuose. Taip, tai kas veda jūs priminti yra ta konkreti auditorija, kaip Kristina sako, brangi problema, labai brangi problema, nepigias problemas sprendžiam, už pigias nemokės mums to 1000 už mentorystę. Brangi, kad 1000, 2000, 3000 kainuotų jūsų programa, tą klientą pritrauktumėt vieną ir jau turėtumėt savo. Dar noriu vieną dalyką papildyti. Dabar labai, kaip ir sakiau, mano prognozės pildosi. Aš jau pastebiu, kad jau pradeda kaip grybukai iš po lietaus piltis mentorystės. Mentorystė yra formatas. Ir aš pastebiu, bijo parašyti, mentorystė moterims. Kaip ir coachingas kažkada buvo populiarus. Tad jeigu jūs kažkuri iš jūsų esate 4 etape ir galvojate, oi kaip fainai būtų susikurti tą high ticket pasiūlymą, arba kitaip tariant, mentorystė, prašau jūsų, nekomunikuokite nei istorijose, jo labiau bijo, nerašykite, kad mentorystė moteriams, dėl to, kad vis dar yra žmonių, kurie nežino, kas yra ta mentorystė, o mentorystė viso labo yra tik formatas. Reiškia, jūs parduodate formatą. Formato niekam nereikia. Klientas, kuris turi problemą,
Jis galvoja apie tai, kaip man išspręsti savo problemą, kodėl mano versle nėra klientų ir kodėl mano pajamos kiekvieną mėnesį banguoja. Tai reiškia, jis investuos į verslo mentorių tam, kad jis padėtų sudėlioti sistemą. O mentorystės formatas tai yra tiesiog konteineris, kuriame jūs dirbate viduje. Tai jūs užuot sakydamos, ateik į mano mentorystę, te, kuri kainuoja 400 eurų mėnesį, ne to klientų reikia, jam reikia sprendimo ir rezultato. Taip. Dar noriu sustoti, paskaityti komentarus, tai Ilona pasidalino, kad taip naudinga informacija merginos, aš tai stagnacijoje pati nesuprantu, ko noriu šiuo metu. Viskuo domiuosi, kaupiu informaciją ir žiūriu, kas atsiliepia. Atsiliepia tai kai kurie tipsai, apie kuriuos šnekate, į ką atsižvelgti, kur paskaičiuoti tą patį strategiją. Tai Ilona, smagu, kad pasidalinai ir kad tam stagnacijos laikotarpė, ieškai tų sprendimų, tų kelių, į ką fokusuotis, patarimų, kur eiti. Tik aišku, geriausi dalykai tai yra tuos, kuriuos mes padarome, ne šiaip kaupiame tą informaciją. Ir dar Rugilė pasidalino, kad aš esu visai šviežia grožio srityje, pradėjau dirbti visai naujame mieste, kur praktiškai nieko nepažįstu. Tai dar labiau apsunkina klientų susirinkimą, tai ši informacija tikrai pavers. Super, Rugilė, kad informacija naudinga ir taip ir būna, pavyzdžiui, meistrės susirinko esamų klientų srautą, iš rekomendacijų pritraukė ir tada, bum, reikia vėl nuo nulio pradeda ir neturėjo jokios sistemos, kaip pritraukti klientų. Ir tokių dalykų, kai norite pradėti naujai, norite prisidėti galbūt ne naujus mokymus, bet naują procedūrą, ir jums sunku pritraukti tų naujų klientų, nes jūs tų įgūdžių neturėjot. Mokėjot kaip aptarnauti, bet vėlgi nemokėjote kaip pritraukti, taip pat ir su mokymų pardavimais. Ir ką dar noriu pasakyti dėl mokymų, tai dažnai būna tikriausiai, aš ką girdžiu bent jau, kad jūs galvojate, kad su mokymais reikia atsisėsti, viską sukurti, viską sudėti, surašyti, apgalvoti, kaip čia sudėlioti programą ir tada jau pradėsiu paleisti reklamą, pardavinėti ir taip toliau. Kristina, ar taip yra teisingas toks kelias? Ne. Ir kodėl jis yra neteisingas, kol viską aš sudėsiu, visas žinias, Todėl, kad atidėliojimas vyksta, laukiama tobulumo, tai aš sakau, geriau pradėk netobulai, negu tobulai dėls. Ir aš dar noriu papildyti, net nepapildyti, o galbūt šiuo sakiniu uždaryti 4 etapą, kad, Brigita papasakojo, ten stagnacija, verslo pradžia ir panašiai. Mano didžiausia rekomendacija, remiantis mano asmeninę patirtimi, geriau susiraskite mentorių žmogų, specialistą, ekspertą, kuris šios srityje jau dirba, investuokite į darbą kartu su juo, dėl to, kad jis jums padės greičiau nueiti tą kelią, negu pačioms bandyti klysti. Aišku, klaidos yra labai gerai, bet klaidos jums kainuoja laiką ir prarastus pinigus. Čia yra vienas dalykas. Taigi, bet kuriam etape, netgi jeigu jūs esate, geriau pasisamdyti žmogų, su kurio pagalba jūs greičiau susidėliosite strategiją, išsigryninsite klientą, susidėliosite kainodarą. Taip, aš suprantu, kad bet kuriame etape esant, jūs sakysite, aš neturiu dabar tam pinigų, visi pinigų turite, tada atsiranda baimė investuoti, iš to atsiranda nepasitikėjimas savimi, ar man tikrai pavyks. Jau geriau padaryti ir suprasti, kas man pavyko, kas nepavyko, bet to nereikia bijoti dėl to, kad jūs baimę galite transformuoti kaip į galimybę užaukti. Ir jūs pačios dabar save per baimės, per tam tikrus pačios savęs prieštaravimus stabdote nuo augimo. Bet jūs turite atsiminti vieną dalyką, kad augimas visada reikalaus iš jūsų išeiti iš komforto zonos. Kad ir kokiam etape jūs esate, jums visada reikės investuoti. Verslas tai yra prabangus hobis, brangus, kitaip tariant. Jeigu jūs jau pradėjote eiti į
verslą, tai būkite pasiruošusios į jį investuoti. Šiaip kažkas savaime neatsiras rezultatas. Taip, taip. Ir pagalvokite, net, aišku, reikės išlipti iš tos komforto zonos, reikės investuoti, tai kainuos. Bet pagalvokite, kiek kainuoja likti toj stagnacijai, kiek kainuoja likti toj pačioj vietoj, kiek kainuoja tie tušti tarpai, kiek kainuoja jūsų energija, kai kalendorius užpildytas ir nebėra jau kur kišti tų klienčių ir kaip auginti pajamų, kiek kainuoja stresas, kai jau savo laiko nebelieka, kiek kainuoja tie neparduoti mokymai ir taip toliau, tai ta kaina, pažada merginos, yra žymiai didesnė nei ta investicija į jūsų rezultatą. Aišku, čia priklauso nuo jūsų, bet turite tą pajausti savyje, kad jums yra gana ir kad norite to sprendimo būdo, norite žmogaus strategijos, kuri jums tiks ir išneš jūs į kitą pajamų lygį. Tai čia ir yra jūsų pagrindinis fokusas. Išsiaiškinti rezultatą, ne šiaip kiek modulių bus, kokia trukmė mokymų, parduoti iš karto, ne, ar individualius mokymus, kad juos kurtumėte eigoje su klientu, pagal klientą pratestuoti paklausą, o ne taip, kad sukūriau, įnešiau rinką produktą, pasirodo štilius, niekam neįdomus tie mokymai, niekas nenori, ne, tai reikia irgi mokėti parduoti žmogui, ne šiaip parduoti tos mokymus. Tai va šitą problemą aš spręsiu rugpjūčio 18 dieną, kitą savaitę trečiadienį per mano masterclassą. Tai kas yra 4 etape, arba nori išeiti iš 3 į 4, arba kas nori mažinti klientų kiekį, didinti savo pajamas, kviečiu ateiti. Masterclassas yra nemokamas, bus labai daug tokių, sakyčiau, praktinių dalykų. Taip, ir masterclasso nuorodą rasite pačiame gide žemėlapyje, kurį ir gausite. Tai va čia matysite veiksmus. Netgi gal, kol tu daliniesi, aš dar čia kelsiu masterclass nuorodą. Aš greitai pereisiu patį augimo etapą, 5, tai jį tai bendrai apeisim, kad tiesiog jūs turite komandą, tai gali būti jau salonas, jau e-shopas, galite norėti deleguoti tam tikrus darbus. Ir šiuo atveju jums reikia, nebe šiaip daugiau dirbti, ar tai jūs norite daugiau laisvės, ne? Tai čia jums reikia žinoti jau įmonę, ne? Jau kurti, jau žinoti savo tuos skaičius, žinoti jau atsakomybės kiekvienai nariai, jeigu tai yra komanda ir salonas, dokumentuoti tam tikrus procesus, turėti didelę kontrolę su pelnu, su sąskaitom, visom išlaidom ir sekimu. Tai čia jau yra visai kitokie dalykai, jį rasite gide, bet labai greitai norime prašytą prabėgti ir tiek, bet čia esmė, kad jūs jau nebe šiaip dirbate versle, bet jūs jau turite dirbti ant verslo, eiti iš vykdytojos pozicijos į vadovės veidmenį, sukurti tuos procesus, dokumentuoti viską ir augti jau kitą lygį, daugiau deleguoti. Ir jūsų etapai yra tokie, kad ir jūsų žingsniai yra tokie, kad jeigu pirmas etapas, tai viena stipri paslauga, technika, portfolio ir klientės patirtis, antrame etape jums reikia nuoseklaus matomumo, turinio, pokalbio, follow-up ir skaičių sekimo. Trečiame etape jums svarbus pelningumas, kaina, ribos ir augimas ne per daugiau darbo valandų. Nuo 3 į 4 etapą galite prieiti, arba jeigu esate jau 4 etape, jums reikia vieno pasiūlymo, turite patikrinti paklausą ir turėti pardavimo sistemą, kaip parduoti aukštos vertės mokymus, aukštos vertės paslaugą. Ir 5, kaip minėjau, labiau tokia lyderystė, atsakomybė, procesai apie pelną. Tai galite pasidalinti komentaruose, minėjote, Rugilė, kad yra labiau pradžioje, tai nepamenu, kas buvo stagnacijoje, įdomu irgi kokiame etape esi. Ir jeigu esate nuo 1 iki 3 etapo, tai vėlgi sveikos, aš esu Brigita, ir jeigu norite tuo nuoseklios sistemos, kaip pritraukti naujų klienčių per socialinius tinklus, be mokamų reklamų, norite turėti tą patrauklų profilį, kuris pritrauks klientus ir neš jums užklausas, norite auginti pajamas, taip pat kelti savo vidutinę kliento vertę, galbūt norite
prisidėti daugiau naujų paslaugų, užsipildyti savo kalendorių, kad jis būtų stabilesnės, tos pajamos nebebanguotų. Tai taipogi mano nemokamas masterclassas vyks rugpjūčio 25 dieną 14 val. Kalbėsime realiai apie 10 profilio klaidų, kurias darote dabar. Ir vienos narės profilį netgi peržiūrėsiu gyvai per masterclassą, tai gali būti viena iš jūsų. O jeigu esate jau nuo 3 iki 5 etapo, Kristina. Tai sekantis žingsnis yra kurti aukštos vertės pasiūlymą, šalia jo integruoti visą pardavimo sistemą. Čia jau mes tvirtiname verslo pamatus, kam reikia statome verslo pamatus, kam reikia tvirtiname, bet kiekvieno eksperto noras yra didinti savo pajamas, tai vat būtent high ticket verslo modelis, aukšto čekio pasiūlymas yra tiesioginis kelias Lietuvos rinkoje išeiti į didesnės pajamas, dirbant su mažesniu, ženkliai mažesniu kiekiu klientų. Tai visą tai aš papasakosiu išsamei, kaip jį sukurti, kokia yra pardavimo sistema per nemokamą masterclassą, o jau dirbant kartu su manimi mes jau einame detaliai per kiekvieną tą, kaip čia pasakyti, pillar, stulpelį ir dirbame turinys, idealus klientas, pardavimų sistema, pokalbiai, kaip jie turi būti vykdomi. Ir einame link to, kad jūs pradėtumėte jau uždirbinėti aukštas pajamas. Ir abiejų webinarų, taip sakant, masterclassų nuorodas rasite gide. Tai vėlgi primenu, jeigu norite šio gido su šiais etapais, kad pasidarytumėte minutės laiko testą, pažiūrėtumėte, kuriame etape esate, koks dabar yra prioritetas, tai rašykite man asmeninę žinutę etapai, čia yra QR kodas į mano Instagramą ir gide rasite mūsų abiejų artėjančius masterclassus. Tai ačiū Jums labai. Ačiū labai. Iki kitų kartų, nes laivai dar nesustoja, tai yra tik pirmas iš 4 ir dar kalbėsime apie finansus, mąstymą bei reelsus, kaip paversti reelsus į užklausas. Tai sekite. Super geras temos bus. Tai ačiū visiems, kas jungiasi gyvai, klausėsi. Bus taip pat įrašas, kuriuo pasidalins Brigita atskirai. Na ką, linkim gražios, produktyvios dienos ir iki kitų kartų. Ačiū, iki. Ačiū Ineta ir Edita. Ačiū Jums, kad buvote iki galo ir gražios Jums dienos. Ačiū už širdeles. Viso.